Na, Tomai, kokie pirmieji įspūdžiai? Na, man atrodo, komfortiškai važiuosim ralį. Aš net nebejoju, kad mes būsime, jeigu ne pats greičiausias, tai pats komfortiškiausias ekipažas. Automobilį išbandėm jau plente, išsimėginsim jį ir aikštelėje, pasižiūrėsime, kaip jis yra valdomas ir susipažinsime su juo galutinai. Bet prieš pasiruošiant raliui, vienas svarbiausių dalykų yra automobilį papuošti. Nes nei vienas lenktyninis automobilis neapsieina be gausybės rėmėjų lipdukų. Turim? Pilna. Tuomet prie darbo. Nu, šitą klijuosim turbūt kaip ir dviračių sporte, kur brangiausios reklamos ant nugaros. Tomai, o kas čia? O čia įrodymas, kad susirgom tikrai labai stipriai ralio lyga. Ir aš turiu tave nuvilti. Nors mes dar nestartavome, o ralio lyga jau pasireiškia pirmieji simptomai, tai turiu tave galbūt šiek tiek nuvilti, o gal ir pradžiuginti, kad ši lyga yra neišgydoma. Automobilis papuoštas, paruoštas startui. Dabar papasakok trumpai, kaip tu ruošiesi debiutui ralyje. Na, aš pastaruoju metu vis daugiau laiko stengiuosi praleisti prie automobilio vairo. Tau teks šturmano pareigos. Nu, aš turbūt tada prie dviračio vairo daugiau praleisiu ir kad būčiau lengvesnis, kad būtų lengviau vežti. Lengvas šturmanas yra viena iš sėkmės paslapčių lenktynėse, nes automobiliui tenka mažesnis svoris ir tuomet greitis, pagreičiai tikrai kitokie, o man atrodo, kad jeigu aš nesu iš pačių lengviausių, tai mano šturmanas tikrai pasižymi tomis savybėmis, kurios yra reikalingos mums. Tai regis, kad mes, jeigu sakėme, jog būsime komfortiškiausias ekipažas, tai gali būti, jog būsime ir sportiškiausias. Na, bent jau atsižvelgiant į tave ir tavo pravažiuojimus 100 km per savaitę ar netgi per dieną. Tomai, kokie tikslai ir kokie lūkesčiai šitam presraliui? Tai pirmiausia dalyvauti. Aišku, būtų smagu, jeigu mums pakliūtų rungtis su dviračiu, tada, manau, mes tikrai turėtumėm pranašumą. Žinai, man yra tekę dalyvauti žurnalistų ralyje berods prieš 7 ar 8 metus, tačiau tiek laiko prabėgus ir tiek laiko svajojus vėl čia sugrįžti, na, tikrai daug kas pasimiršo, aišku, liko patys gražiausi įspūdžiai, nes renginys iš tiesų nuostabus ir, manau, tu tą atmosferą tikrai pajausi ir tuo įsitikinsi, tačiau manau, kad mes tikrai pelnytai galime mūsų ekipažą vadinti debiutantu. Tiesa? Na, tikrai neteko dar dalyvauti ralį ir, aišku, būsim debiutantai ir pirmiausia dalyvauti. Kaip aš ir sakiau, ralio lyga sykiai susirgęs, nuo jos tikrai nepasveiksi. Tai ką, lekiam tada išsibandyti automobilio aikštelėje, pasižiūrėti, kiek jis gali naudos atnešti mums slalomo trasoje ir linkiu sėkmės, susimatysime prieš startą.